Congratulations to Pieno. They deserve to win. It's clear. They had more desire, more physicality than us. They control the game almost all the game. So we need to say congratulations for them. But from the other side, I will be honest, they deserve to win. Clear. They play better than us. But I need to check the video about the calls. 31 free throws, Pieno 9 for us, and one team that they play more physical than us, full court press, hand checking always, and we have 31-9. This is very strange for me, and I need to check it. But as I said, I need to repeat again, they deserve to win. But this is very strange. Klausimas buvo dar vienas pralaimėjimas. Kokios treneriai jūsų mintis? Tai visų pirma, treneris sveikina Pasvalio komandą. Jie turėjo daugiau noro, fiziškumo, visas praktiškai rungtynes kontroliavo, bet turi būti atviras, jie nusipelnė laimėti, bet taip pat reikia patikrinti video dėl pražangų. Jie metė 31 baudos metimą, prieš mūsų 9, labai keista, kai visas rungtynes mūsų priešininkai spaudžia nuo galinės linijos. Bet kaip ir sakau, turiu pakartoti, tikrai Pasvalio Pieno žvaigždės šiandien nusipelnė pergalės. You mentioned fouls and free throws, but speaking about turnovers, Neptūnas made 11 turnovers on first half and in overall 20 turnovers. It's concentration thing or some other reasons? It's clear that after the Žalgiris game, we had two home games that we don't have the right approach on the game. Both games, we wasn't ready to play this kind of game. I said before that it would be a difficult game, but maybe this is my mistake that I don't prepare the team for a physical game like this. But if we want to be honest, these turnovers, it's cheap turnovers. It's turnover that for our quality, we can avoid this kind of turnovers. But to score 88 points at home, second game in a row, means that we don't prepare and approach correctly the game. It's clear. I don't see any team. I don't remember any team to score 88 points. So if we give the opportunity to Pieno that come here and believe and score 88 points only with a 3-9 threes, of course, 31 free throws is something unacceptable for us. Klausimas buvo apie pražangas. Neptūnas padarė apie prarastus kamuolius. Neptūnas padarė 11 pirmoje pusėje, viso 20. Ar tai gali būti koncentracijos tokia? Treneris atsakė, kad po Žalgirio rungtynių neturime tinkamo nusiteikimo, nebuvome pasiruošę žaisti tokiuose rungtynėse. Galbūt tai trenerio, kaip jis sako, klaida, kad neparuošė jų fiziškoms rungtynėms. Žinoma, prarasti kamuoliai, tokie kaip šiandien, yra labai prastai. Nenusitikėm rungtynėms tikrai, jei davėm Pasvaliui progą iškovoti tokią pergalę mūsų namų areną ir prasileidome 88 taškus. Sargiūnas came back two weeks till playoffs. How important it for you, because you have now time with Sargiūnas before playoffs? First of all, it's an important player for us, but right now we need to focus to the team. We need to find again our ID as a team. I mentioned this from day one, that defense deflection will be the key for our defense, and on the last games, okay, I put also Žalgiris, we don't have, you know, even this kind of deflection that we had on the 8 games, this kind of approach defensively, focus on defensively. And I think the most important right now is to work, and see clear what is wrong on the last 2 games.
Klausimas buvo apie Igno Sargiūno sugrįžimą. Dabar turite laiko jį paruošti tinkamai atkrintamosiams. Tai treneris sakė, kad jis svarbus žaidėjas, bet turime susifokusuoti apie visą komandą, turime vėl atrasti savo veidą ir geriau žaisti. Nuo pirmos dienos sakiau, kad kamulio pamušimai bus svarbiausia mano komandoje, bet dabar to požiūrio neliko ir tų pamušimų vis mažiau. Bet svarbu toliau dirbti ir žiūrėti, kas bus ateityje. Ačiū už sveikinimus, bet aš neišsiplėsiu, nes aš esu labai konkretus žmogus ir galiu viską atsakyti, jeigu visi supras, tai per kelius žodžius. Tai didžiausia pagarba ir nusilenkiu savo komandam, savo žaidėjam, kurie parodė gale sezono, kad jie gali taip žaisti, jeigu mes galėtume galvoti, kas būtų, jeigu būtų, ir jeigu jie taip žaistų ir taip atsiduotų save, jeigu tai būtų sausų mėnesis. Šiandien komanda jau pirmojo mačo pusėje parodė gerą energiją ir atliko per du kėlinius 15 rezultatyvių perdimų, kas yra apskritai viso sezono rungtynių vidurkis. Turit ar numanot, kokia yra to priežasis, kodėl būtent šiandien buvo tokias rungtynės? Mes jau eilę rungtynių iš tikrųjų akcentuojam ir mes tikrai neblogai žaidžiam ir įžaidžiam kamuolį, kai mes dalinamės kamuolį ir kai kiekvienas žaidėjas paturi tą kamuolį, o ne pabumsim ir metam į krepšį. Tai pagrindinis šių rungtynių buvo akcentas, kad dalintųsi kamuoliu ir įdėtų energiją gynybai. Tai tas pavyko. Šiandien vis tiek tai buvo tokia visos komandos komandinė pergalė, bet galima kalbėti ir apie kai kurios individualius žaidėjų pasirodymus. Ir Simas Jarumbauskas, iš tikrųjų, kiek jūs džiugina jo darbas ypatingai gynyboje, šiandien lupo kamuolius, blokavo varžovų metimus. Na ir gal taškais nebuvo toks ryškus, jeigu pažiūrėti, bet naudingumo balais sudėjus viską buvo vienas geriausių. Aš džiaugiuosi kiekvienu žaidėju, aš nenoriu išskirti, nes čia tikrai ne individualybės žaidžia, o čia krepšinis yra komandinis žaidimas ir jie visi, kurie buvo šiandien išėję aikštelę, netgi suoliukas, kurie neišėjo, ar kurie mažiau gavo pasireikšti, bet jie buvo su komanda ir tai aš manau, kad šita pergalė yra komandinė. Į žaidėjų galvos, aišku, neįlysi, bet kiek jums pačiam, galbūt nusirito tas akmuo po tokios serijos, kur tos pergalės jau reikėjo? Pasakyti atvirai, aš dar netikiu. Bet man patiko kova. Tai už tą kovą aš dar kartą padėkosiu ir kelintą kartą sakau, aš džiaugiuosi ir didžiuojas, kad jie taip kovėsi šiandien. Išvykoje.